ledinukas. Ledo rūmuose nuo seno senis šaltis savo gyveno. Ir turėjo jis anūką, šaltanosį, ledinuką. Geras buvo tas anūkas, šaltanosis, ledinukas, nesurūgęs, nesustyręs, bet kur eina, ten ir gyrės. Moku kalti ledo tiltus, moku malti sniego miltus, zuiki puiki užpustyti, ežį kežį užmigdyti. Miega varlės pusta žandės ir barsukas kietas prandis. Ką barsukas, aš ir meška, kai paspaudžiu šonai brašką. Visą žemę, jei norėčiau, aš sušaldyti galėčiau. Vieną kart per sniego pūgą šaltis vedasi anūk, o anūkas ledinukas ratelius su snaigiam sukas. Žiūri, važį sėdi ponas, nuo arielkos net raudonas. Ir į kailinius storiausius storas ponas įsirausias, ir kelius, ir ilgas kojas zebrų kailiais apsiklojas. Šast anūkas, ledinukas, ir po zebrų kailiais brukas. Šaltanosis šaldo poną, šala bala polonosis, ir nuo rankų lygi kojų ponas kaulan suragojo. Na, matai, anūkas gyrės, ar senelį, aš ne vyras? Moku kalti ledo tiltus, moku malti sniego miltus, zuiki puiki užpustyti, ežį kežį užmigdyti ir sušaldyt staurą poną nuo arilkos net raudona. Visą žemę, jei norėčiau, aš sušaldyti galėčiau. Na jau, na, jam šaltis sako, dar tau girtis neužteko. Tau sušaldyt žemę knieti, o sušaldyk tu valstietį. Pažiūrėk, tenai užvalkos, pagiry jis kerta malkas. He, nusijokė anūkas, aš nebūčiau ledinukas, jei valstietį palei traką nesušaldyčiau į ragą. Ką valstietis, jeigu meška, kai paspaudžiu šonai brašką. Pasigyrė, nardumė, pas valstietį į pakrūmę, o valstietis malkas kerta, kirvis skamba, darbas verda, užsimoja ir katvoja, tai net skiedrus išlekioja. Meta pirštinės į šalį, utata karšta dienelė, vienas savo valstietis šneka, o jo rankoj kirvis žvaga, ledinukas galva kraipo, pasižiūri, pasišaipo ir galvoja, tu sušalsi ir kirvuko nepakelsi. Varbus tada, žmogeli, utata karšta dienelė. Ir sutelkęs visą rūstį, jis pradėjo šaltį pūsti. Kaklą rankom apsivijo, tuoj skrebučiai apšerkšnyjo, tuoj ir ūsai apšarmojo, o šaltutis pagalvojo. Na, dar vieną šaltą gūksį ir vargšelį tu pražūsi. Suragosi kaip tas ponas nuo arielkos net raudonas ir nušokęs nuo pusnyno, vėl jis pūsti pamėgino, griebė ausį, griebė nosį, o valstietis nusikosi ir kiek gali stuobrį engia, nes sušalęs kirvis pengia. Baltas, baltas, tarsi pūkas, tupsi šaltas ledinukas, čiupt už kojų, čiupt už rankų ir į antį įsirango. Bet valstietis nesušala, tik į kelmą pleištą kalą. Šaltas sniegas žaižaruoja,
karštas prakaitas garuoja. Pagaliau žmogus prašneko. Na ir karšta čia prie trako, kur tas šaltis pasidėjo, duotų gūsį, šalto vėjo. Ledinukas net pašoko, vos iš apmaudo nesprogo, ir sutelkęs visą prūstį, vėl pradėjo šaltį pūsti. O valstietis be skrebučių krauna malkas ant rogučių. Baigęs darbą, ant kelmuko atsisėda, užsirūko, pailsėjo, pasėdėjo ir per girę nugirgždėjo. Senis šaltis atlingavo. Kur valstietis? Nuvažiavo? Na, matei dabar sunelį, ką žmogus ir darbas gali. Tau sušaldyti žemę knieti. Ką ten žemė, jei valstietį? Šaldiai, šaldiai, tu priešilo, nesušalo, o sušilo. Nors valstietis apširkšnyjo, darbas šalčia nesibijo. Baltas, baltas tartumpūkas susimastė ledinukas ir nusivedė per pūgą šaltis tylinti anūką.